Taigi, mėly geri, gražų žmonės, mano pašnekovas vis dėlto gražiausias man iš visų ir jeigu jums... Ir jeigu jums reiktų pasakyti komplimentą, tai aš pasakyčiau pirmiausia apie jūsų plaukus. Nu, iš kur tokius galima turėti? Nu, kokie garbanoti, kokie dideli. Aš labai laimingas, kad kai kurie kolegos irgi pabalo kažkaip, tai galvoju, ne aš vienas. Ir šiaip tai yra žmogus kaip enciklopedija. Aš tikrai, reikia sakyti taip, o buvo taip. Kai tą filmą kūriau, aš supratau, kad į filmą tilpo tik mažytis, mažytis gabaliukas visko, ką Budrys pasakoja. Tas filmas buvo parodytas išėjimo į užtarnautą poilsį po 60 metų. Po 60 metų toj pačioj institucijai. Turiu patikslinti, 60 metų ir 3 mėnesiai. Atidirbta diena dienom. Diena dienom. Ir tik vieną kartą turėjau biuletenį. Tai čia, tai čia. Gal biuletenis buvo po baliaus su monsinjoru? Ne, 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 biuletenis buvo kažkada, slidėm važinėjom po kalnus. Ir aš ten buvau per šalį, su Jekelaičiu mes ten blaškėmės, Sapieginės kalnose. Prašau? Ar jums girdisi be mikrofono? Ar girdite be mikrofono? Girdite? Ne, negirdite. Dirbant muziejai, atostogos aišku būdavo, aš atostogaudavau. Važiuodavau į tėviškę, labai mėgdavau į kaimą, į tėviškę. Vėliau, kada jau užsiveisiu bisyną, tai aš su bitėm praleidau atostogų metu, tai būdavo jau šalia vėliukų. Žinot, miškas, pušynas. Labai mėgstu grybauti, kaip ir jūs visi aišku mėgstat, jeigu dygsta grybai. Tai va, tai, tai tėviškiai ir kur bitės laikau, ten visus grybinus gerai žinau, bet šiame met grybo beveik nėra. Nežinau kodėl. Bent aš tai neradau. Aš noriu pasakyti tą, ką rasite knygoje. Knyga vadinasi Kaip menai į Lietuvą keliavo. Trumpai ją pristatysiu, bet noriu dar pratęsti tai, kodėl aš tą knygą parašiau. Todėl, kad nuo tos dienos, kai Romualdas Budrys išėjo užtarnautą poilsį, jis buvo visiškai pamirštas savo kolegų. Atleiskit man skaudok apie tai kalbėti, bet iš tiesų niekas jam neįskambindavo ir dar prašydavo, kad jis neskambintų. Tie žmonės, kuriuos jisai per tuos metus išpuoselėjo, kuriuos išūkdė, kuriuos... Ir tai, ką aš mokausi iš Romualdo Budrio, tai ne tik apie menus, kolekcijas ir tuos dalykus, ką jis gerai išmano, bet ir kaip oriai, išdidžiai atlaikyti tokį dalyką, kai tave pirmą dieną išleidžia iš savo širdies ir iš savo minčių. Aš nežinau, aš, žinot, truputį noriu trumpai pafilosofuoti, kad tikit jūs ar ne, bet man atrodo, kad dėl to, kad mes taip nebeturime pagarbos, patirčiai, dėkingumo, mes neturime autoritetų, mums nebėra jokių. Man kartais atrodo, kad visos mūsų krizės yra nuo to, net ir toje energetinė. Mes esame pikti, gopšus ir savanaudiški ir visi tik tai žiūrim, kaip užsitikrinti savo geresnę ateitį. Man buvo labai skaudu ir dėl to, kad labai netrukus štai čia aprašyti autoriai ir jų kolekcijos dažnai buvo gautos į Lietuvą atkeliavo dėl to, kad buvo sudarytos sutartys, kad jiems bus atidaryti atskiri muziejai, ar ne, tai nes, bet ekspozicijos. Bet pavyzdžiui, Kasiulio muziejus jau kaip, nu, veikia, bet ten nebėra Kasiulio paveikslų. Sako, jis išvažiavo į tėviškę. Man tai pasakė.
Ir užrašo jau nebėra. Yra ir kiti. Žodžiu, pasakykit. Atvirai kalbant, Kasiulienė yra tokia tvirta moteris ekonomistė ir man sunkiai ją įtikinti, reikėjo įtikinti, sako Kasiuliu, sako vietą Paryžių, žinoma, aš įtikinau, kad jinai paskolintų, sako. Dviem mėnesiam paskolinti, sako, dabar pas mus vyksta parodus, jau savotiškas valstybės jubiliejus. Sakau, tai būtų labai gerai, kad mes parodytume. Tai jinai po ilgų derybų nusileido ir pati savo rankomi mūsų ambasadą nešė darbus, putiek tai, atrinkinėjo, nešė ir tie darbai paskui iš ambasados jau mūsų transportas atsivežė, ambasados transportas atvežė į Vilnių, mes surengėm parodą, išleidom katalogą parodos. Antrą dieną skambina Kasiulienė verkė. Sako, niekad nepagalvojau, kad Kasiuliui kas išleisų tokį katalogą. Mes išleidom normalų katalogą, kaip ir visų parodų. Tai jinai sako, aš jums viską atiduosiu, viską. Sako, nešiu pati, atiduosiu, atrinksiu, sako, neskubėdama, visą Kasiuliui jūs gausit. Tai va, tai buvo Kasiulienės toks testamentiniai žodžiai. Bet aš labai nusebęs, kad paskui net norėjo pakeisti Kasiuliui muziejos vardą pavadinti šeivys, ar kaip ten muziejai, nežinau, emigrantų muziejai. Siek nudubanojo, klausykit, aukojo, dubanojo kūrybą, visą. Maždaug apie 800 paveikslų, ne tiek mažai. Dar piešinių ir prašau. Na, bet mes kalbėkim apie pozityvius dalykus, ane? Vis tiek Kasiulio paveikslai yra Lietuvoje. Kasiulis lietuvių tapytojas, mylėjas Paryžių be paryžiečių. Čia yra Romualdo Budrio žodžiai. Ir aš ką noriu pasakyti, kad gal mes tikrai esam truputį persisotinę informaciją, nes aš, vat, kaip praėjo kažkiek laiko, šita knyga išėjo šių metų kovo mėnesį, nu, labiausiai įstringa visokie linksmi, nelabai rimti pasakojimai, kuriuos jūs gražiai pasakot. Ar galit papasakoti apie savo susitikimą su Kasiuliu, kuris rodė Paryžių jums tik per kavines. Ir kaip čia suprasti dabar tapytojas, mylėjęs Paryžių be paryžiečių? Aš į kitus kolegas savo įspėdavau, sakau, jeigu jau eisit su Vytautu Kasiuliu, jis jums parodys puikius rusius senamestį, žinot. Bet žinokit, mokėsit tai jūs. O tie pinigėliai tada duodavo, anais laikais tai duodavo ten nedidelius tos pinigėlius. Tai mano pinigėlius taip ir visus ir išleido Kasiulis. Nu kaip, nu, nepatogu, jisai užsako viską taip, sako, žinai, Romualdai, aš nepasibėjau pinigų, sako, tu mokėk. Tai aš ir mokėjau. Nu, bet jūs... Jis su kitais, kuriais bendravo, visai panašiai buvo. Jūs atsilyginat už tai, kad jums parodė kitokį tikrą Paryžių, ar ne taip? Ne, susimokėjo. Jisai man labai įdomius dalykus parodė. Jis man parodė, kur aš niekad nebūčiau nuėjęs. Jis parodė labai įdomias ekspozicijas, kurios Paryžius yra siek ir galerijų, ir muziejų miestas. Tai jis parodė ten, kur aš man į galvą netėjo nueiti. O pasirodo, tai be galo įdomu, aš pamačiau daug labai įdomių dalykų, grinai Kasiuliu paskatintas. Taip kad teko pabendrauti su Velioniu. Kaip jūs ten sakėt, kad vienam aktoriui atvažiavusiam iš sovietų Lietuvos? Ai, čia Noreika irgi pinigėlius paliko visus Kasiuliu. Bet jis paliko... Laimonas tenai, žinot, tenai jisai filmausi kažką Paryžiuje, ten kažką darė. Nu, susitiko su Kasiuliu, žinoma, jis norėjo susitikti, susitiko. Ir jie padraugavo iki Paryžių. Maždaug. Kasiulis eidavo rinkti medžiagos. Jis visada eidavo su bloknotu, eidavo į kavinės, prie kavinių, pieždavo visokius muzikantus gatvės, pieždavo visokias, žinot, damas, sotės, laisvo elgesio. Rinko tipažus, paryžiečių tipažus rinko. Ir
visą laiką buvo sublugnot, visą laiką išsipiešinėjau. Nežinau, kiek piešinių išlykė man, aš kalbinau Kasiulienę, kad būtų gerai piešinių jo gauti. Įdomiausia tai, kad Kasiulis pirmą kartą, kadangi į Lietuvą jis negalėjo važiuoti, sakė, kol bus okupuota Lietuva, aš nevažiuosiu. Tvirtai pasakė. Bet jį pakvietė švedų muziejus vienas, galerija. Surengė ten švedį porą mėnesį patapė, padarė paveikslą, surengė švediškų paveikslų parodą. Visus paveikslus nupirko švedai. Sako, aš staiga pasidarėjau labai turtingas žmogus. Tai antrą kartą, sako, nerizikavau jų rengti Švedijoje. Sako, tikriausiai nebūtų tiek pirkti. Tai vat jam labai pasisekė Švedijoje, jis tada įsigijo normalų būtą, šiaip tai turėjo kuklų būtelį. Įsigijo normalų būtą, tada studiją tą garsėje. Ar ne Kazickas nupirko jam studiją? Kazickas finansavo. Finansavo. Parėmė jį, bet Kazickas neveltui parėmė. Patys geriausi kūriniai, tai pas Kazicką, Kasiulių. Labai graži kolekcija, viena vertingiausia jo kūrinių kolekcija, tai yra pas Kasiulį, pas Kazicką. Taip, kad Kazickas parėmė, jisai padėjo jam įsigyti tą Royal galeriją. Ten galerija tai kieme, toks ilgas koridorius, ten siauras ilgas koridorius, nieko ypatingo. Bet žinot, bet Royal... Paryžiaus centre, ten turistai ir Kasiulis. Kasiulis dar turėjo vieną įdomią ypatybę. Jisai turėjo skonį, įvaikščiodavo po vadinamos blusų turgus, gatvės turgus. Važinėdavo į provinciją po tos turgelius ir jisai pasitaikydavo, kai jis rasdavo labai vertingų prancūzų dailininkų kūrinių, 20 amžiaus žinoma, pradžios ar vidurio. Bet vertingų kūrinių, kadangi jis suprato, tuos kūrinius jisai įsigijo ir paskui pardavinėdavo turtingiam amerikonom. Tai jam čia buvo savotiškas verslas, kuria prasme. Vat, o šiaip tai jis sakė, kad, sako, nu kartais reikėdavo, žinot, Paryžiui nelengva gyventi, turėjo problemų, taip kad ir reikėdavo ir dažams, ir viskam. Kad būtų laisviau, tai jisai dar ir tokį vesliukų, vienu žodžiu. Turėdavo labai gerą skonį, pastebėdavo, jeigu pastebėdavo kokį vertingesnį, gana pigiai įsigydavo, parestaurodavo, jeigu reikia, gražiai apriemindavo, nu ir turtingi. Netgi galerijos iš jo yra pirkusios, kai kurios kūrinės. Na, apie Paryžių, Kasiulio Paryžių ir apie jo tapybą jūs tikrai rasit čia vienam iš skyrių. Bet dabar aš turiu tokį, kaip čia dabar madingai pasakyti, toks kvizas. Romualdas Budrys sušuko, viešpatė, tokią pasauliniam elitui priklausančio menininko kolekciją gavome. Pabandykit atspėti, apie kokį čia yra menininką, kurio paveikslai taip pat grįžo į Lietuvą. Taip, prizą atsiūsime. Taip, tai yra Arbitblatas ir šiek tiek papasakokite apie jį, nes vis dėlto tai yra tikrai pasaulinio elito iš Niujorko, iš Manheteno ir visa jo, nu ne visa turbūt, bet didžioji dalis kūrybos yra Lietuvoje, ar ne? Taigi... Turbūt dauguma jūsų tikriausiai matėt buvo. Nacionalinė galerija buvo eksponuoti. Arbitblatas, mane su Arbitblatais buvo atvažiavęs su žmona į Vilnių, aplankyti Kauną ir mane pristatė Jonynas. Mes rytą turėjau vežti Jonyną pas Miltinį, į Panevežį. Tai jisai sako, žinai, čia sako, yra Arbitblatas, žinai. Jis, ne blat, jis vadino Blatas, sutrumpintai. Amerikoje ne Arbitblatas, bet Blatas. Tai jis pasakė, pristatė žmoną save, sakau, bet mes turim jūsų prašymą, pas mūsų archyve yra Vienožinskio rašytas jo prašymas, kai jis nori surengti Vilniui parodą. Sakau, tai ar dabar galėtumėt? Tai jis pagalvojo, sako, žinot, sako, norėčiau, bet sako, vieni darbai New Yorko studijai, kiti Venecijai.
Jo, jis turėjo Venecijoje namą, studiją, žiūlė. Sako, dabar kaip juos atvežti? Sako, jums tikriausiai bus nelengva. Iš tikrųjų, tada mes tais laikais, dar čia buvo sovietmetį, tai iš tikrųjų buvo, su finansas buvo nelengva, žinot, iš Venecijos, iš New Yorko. Bet jis pagalvojo, sako, žada švedai surenkti mano parodą, kviečia. Sako, aš atvešiu švediją, jeigu jūs čia keltų, galėsit į Lietuvą persikelt. Tai taip ir sutarėm. Bet o paskui, po to, kai Blatas mirė, tai žmona, tarp kitko labai garsi dainininkė, nuostabi dainininkė, buvo primadona. Tai jinai prisistatė, sako, ar jūs dar domina Kasiulis? Tai sako, labai domina. Nu, tai sako, jeigu turit lėšų ir galimybę, sako, tai duosiu raktus nuo Venecijos studijos. Ir atvažiuosti į New Yorką, sako, ten, sako, irgi mes patalkinsim jum. Ir, sako, vežkitės. Tai mes su Kovaliausku iš čia vaizdingai rašome. Važiavom, žinot, krovėm, reikėjo ten perkelt, reikėjo tokio baržą tokią perkelt iš Venecijos į krantą. Tai mes krovėm. Sienos ištapytos, duris ištapytos, mes duris iškėlėm, atsivežė. Ai, sako, tiek tos vežam ir duris. Įsikėlėm ir duris atsivežėm. Ištapytos, visos sienos ištapytos, nu sienos iki išfotografavom, žinom. Nu ir žinoma, ten kolekcija, kiek mes radom, ten vertingų kūrinių. Tai ta kolekcija su Vilium Kavaliauskui, su mūsų muziejininkų brigada, parsivežėm. Ir iš Čikagos, ir iš New Yorko, ir iš Venecijos. Ir buvo surengta paroda, jis, manau, kad daugelis jūs tikriausiai ir matėt jo, didžiulė paroda. Dabar ta kolekcija yra saugoma Radvilų rūmose, vienas iš restauruojamų korpusų, ten, kur buvo kažkada alaus, tokie ten buvo nugriautas korpusas. Dabar atstatyto vienas iš korpusų trijų aukštų bus skirtas nuolatiniai Kasiulio ekspozicijai. Tai yra, atsiprašau, Albi Blato ekspozicijai. Ir, žinot, mes atsivežėm visą jo archyvą. Ir archyvinė medžiaga, ir jo kūriniai, visi ten sutilps į tų trijų aukštų korpusą. Aš manau, kad tikriausiai mano kolegos tą idėją įgyvendins, mes esam suplanavę. Esam, dar mane paklausė, paskambinu iš New Yorko, paklausė, sūnus, sako, klausykit, sako, jūs ten vienus rūmus atidarėt, sako, kodėl nėra Albit Blato, mes atidarėm valdovo rūmus. Tai aš jam paaiškinau, kad mes sutarėm su ponė, kad atidarysim Radvilų rūmus, aš jai parodžiau planą, patalpas, kur bus eksponuota, jai patiko. Tai vat, tokie ryšiai buvo su Albit Blato. Labai talentingas žmogus. O svarbiausia, kai jis kalbėjo, grina kaunietiška tokia, žinot, lietuviška, beveik be akcentų. Tik su kaunietišku akcentu. Prašau? Su kaunietišku akcentu. Su kaunietišku akcentu. Žinot, čia toks. Būdinga kaunietiška kalba. Bet, žinot, kai klausiausi tų pasakojimų ir dabar jūs girdit, tai aš supratau, kad gyvenimas maestro Romualdo Budrį išmokė labai daug dalykų. Jisai yra puikus krovikas, lietuviškai gruščikas. Jisai labai moka išpjauti paveikslus brangiausius iš rėmų, taip? Ne. Labai tvarkingai nuimti nuo porėmių, suvinioti į rulonus, rėmus išmontuoti, rėmų specialistas buvo ministras ar viceministras Dainius Rinkūnas, buvo geriausias specialistas išmontuoti rėmus. Pastato trikampį ant kampo, ant kilimėlių, kaukšti rėmas įsklaidė. Žodžiu, jeigu kam reikėtų profesionalaus paveikslo. Labai lengva, ant kampo pastatykit trikampį, kaukšti lėkite rėmas. Bet čia dar ne visi jo mokslai. Pats labiausiai man darantis įspūdį, kai šitie garbus meno žmonės dirbo tikrų tikriausiais kontrabandininkais. Nes Žilinskas,
kurio galeriją žinot Kaune, Žilinskas, kuris gyveno vakarų Berlyne ir sovietmečių jų paveikslai buvo pradėti gabenti per sieną. Man labai padarė įspūdį, bet jūs papildysite. Oi, vaikai į mokyklą iš vakarų Berlyno autobusėlių būdavo vežami į rytų Berlyną, į mokyklėlę, nu, rusų kalba, ne, ambasados. Matot, pirmiausia, reiktų pradėti nuo to, kad jau vakarų Berlyno specialistai žinojo, kad Žilinskas tikrai yra vertingų kūrinių. Ir žinoma, kaip ir visos, kaip ir mes lietuviai, iš Lietuvos vertingiausios meno kūrinys neišleidžiam išvesti ūsienį. Mes patys savo norim pasilikti. Tai berliniečiai taip pat jie žinojo ir už tai reikėjo gauti leidimą tos kūrinys išvežti. Žilinskas žinojo, kad leidimo nebus. Šitą Žilinskas suprato iš karto. Tai jisai sako taip, vyrai, sako, vat, mano teritorija ties vartais baigėsi, čia mano kiemas, aš iki kiemo prašau, nešu, padedu jums, atoliau kaip nori, taip. Iš vakarų Berlyno į rytų Berlyną reikia pervežti. Žinot, leidimo neturim. Mus visą laiką, atvirai kalbant, stebėdavo, matyt, mes matėm, mašinėlės visą laiką mus palydėdavo. Tai mes turėjom, ten buvo mūsų atašė prekybos vakarų Berlyne, jie turėjo garažą, mes nuvažiuodavom į tą garažą, iš vienos gatvės pusės įvažiuojam, ten iškraunam, įsimontuojam, suviniojam į rulonus, o sekantis netoli namas buvo kitas, irgi priklausė ten ambasadai priklausė. Tai sekančiam name stovėjo mašinėlė ir mes, reiškia, suviniuojant rulonų, mes po mokinių kėdėmis pakišdavom tos rulončiukus, mokiniai portveliukus uždengė. Nu, kadangi šulbusas, tai pasieniečiai nelabai kreipia, šulbusas leidžia be patikrinimo. Mokinukus veža, mokinukai čia kuprinės laiko, visi mato, kad važiuoja mokinukai, pro langą pasižiūri, nieko nesimato, nes viskas buvo pridengta. Tai va tokiu būdu savotiška kontrabanda mes iš vakarų į rytų Berlyną. Rytų Berlyne visai kitas reikalas, ten buvo mūsų tėviškės draugijos atstovai, jie mus pasitikdavo, parūpindavo transportą, ir mes privažiuodavom iki pat vagonų, kadangi rulonai dideli, tai reikėdavo atidaryti langą, pro duris neišsuksi. Pro langą mes ant viršaus, antram aukštė viršui, ir dar ta yra virš spintučių, dar yra ta vieta. Tai mes ten tos rulonus sutalpindavom visus paveikslus ir tokiu būdu važiavo į Lietuvą. Bet įdomiausia tai buvo tai, kad reikėjo, sugalvojom, kad reikėjo parvežti ir Žilinskų baldus, pasibuvo gana vertingų baldų. Dabar kaip parvežti? Sugalvojom, kad reikia padaryti mūsų lietuviškų baldų parodą. Vakarų Berlyne, pa Žilinską. Nuvežėm, atvežė lietuviškų mūsų vilnietiškus baldelius. Nu, jie žinoma tokie, kokie jūs visi gerai žinot. Mes tos visus istorinius Žilinskų baldus vertingus susikrovėm į mašiną, o vietoj jų pastatėm tos išėjo vargšė. Žmona jo, o vieš pati sako, visai kiti namai. Knygoj parašė. Žinoma, kaip šiandien valdai, tai netrodė taip įspūdingai. Sakė, labai liūdnu žvilgsniu jūs palydėjo visus. Nu ką, Gertrūdė. Jau paskui reikėjo, kokiu tai būdu perveš per sieną. Žinot, baldų furgonas didelis, o ten prie sienos paprastai būdavo eilės. Žinot, mašinus susidarydavo ypatingai vakarą. Tai vairuotojas sako, žinot, aš žinau tokį, pabandykim ten iš kito šono, yra toks siltelis. Ten už šitą galima 4 tonas važiuoti mūsų mašina, o kur vežėm, tai buvo 8 tonų. Sako, nu gal nesustabdys. Privažiavom, jisai žiūri, stovi, tas neleidžia. Jisai įsibėgėjo, tas tik halt, halt.
prižiūrėtojas, mes peršokom per tą tiltelį, atsiradom savo vietą ir tokiu būdu pertempėm ir baldus. Archyvą, baldus, viską, kas įmanoma, iš Žilinskų mes. Žodžiu, visi čia rimti žmonės susirinko į pristatymą rimtos knygos apie meną, apie aukštus dalykus. O dabar jūs suprantat, kad šita knyga pilna linksmų nuotykių. Nes aš manau, kad šitų dalykų atskirti niekada nereikia. Ir aišku, visos knygos jums neišpasakosim, bet kadangi čia turim Gražiną iš Australijos, tai aš ją prisiviliojau tik tokiu būdu, kad pasakiau, kad yra labai knygoje apie garsią kolekcininkę, dantų gydytoją, ar ne? Dantų gydytoją, kuri... Ką darė dantų gydytoją? Padovanojo didžiulę kolekciją Lietuvai. Aborigenų meno. Jūs, daugumą jūsų turbūt matėte ir buvo Klaipėdoje eksponuotas, dabar Vilniuje eksponuojam. Dalis, ne viskas, aišku, dalis, bet tai yra vertinga, unikali kolekcija, bet įdomiausia tai, kad tie aborigenai nebūtinai parduodavo, jie mainydavo arba į keulę, arba į kokį nors kitą už kelią, kokią, šiaip už pinigus, jie pinigų nelabai vertino tie aborigenai. Jiem reikia daikto. Tai jinai pirkdavo vargšį, veždavo ir mainydavo, ir tokiu būdu sudarė labai solidžią kolekciją. Aš manau, kad daugumą jūsų turėtų matyti, jie dabar eksponuojama, dalis jos eksponuojama Radvilų rūmose, ten trečiam aukšte ta kolekcija. Prieš tai buvo Klaipėdo eksponuojama. Unikali kolekcija ir labai unikalus žmogus. Oi, klausykit, ką jūs... Jinai rašė apie Čiurlionį, taip? Rašė. Leido monografiją anglų kalbą apie Čiurlionį. Jinai baigė šalia medicinos diplomų, jį turi ir menotyrą. Baigė menotyros institutą Australijoje, apsigynė darbą diplominį. Vienu žodžiu, ir kaip ir menotyrininkė, bet rašantis žmogus, bet labai, labai simpatiška dama. Jinai gimė 24-ais Kaune, o mirė 2015-ais metais Sidnėjuje. Ar ten ir palaidota turbūt? Ten ir palaidota. Šeimos. Vaikai palaidota. Taip. Vyras buvo žurnalistas. Kaip Kazokas, taip, žinomas žurnalistas, laikraščio redaktorius buvo. Ir gana santūrus žmogus, tarp kitko. Tau žodžiai buvo labai taupus. Nu va, tokių žurnalistų nebūna. Būna, pasirodo. Būna. Žodžiu, mėlėjai, iš tikrųjų, čia yra daugybė istorijų, kurios yra ir naudingos, ir knyga yra su iliustracijom, todėl atleiskit šiek tiek brangesnė, nes mes tikrai derinom su visais muziejais, kad šiek tiek susidaryt vaizdą, kas yra kas. Man buvo įdomu, kiekviename skyriuje yra kokie nors linksmi dalykai, nes pavyzdžiui, aišku, valdovų rūmai, kurių interjeras kėlė baisiausias diskusijas, ką jūs ten neautentiką vežėt. O jie važinėjo po visą Europą ir rinko įvairiausius dalykus su įdomiais irgi labai nuotykiais. Ir buvo kaltinami, aišku, kad per brangiai perkat ar ne. Ir aplankėt visokių senų grafienių su katėm. Žinot, buvo tai, kad architektai nelabai skubėjo projektuoti, ypatingai iš Liosbergų namą, kur ten buvo problemų, nelabai skubėjo, nes jie perspektyvų nelabai numatė savo, kur įsidarbinti, nutarė, kuo ilgiau dirbs, to algai jis ilgiau. Tai jie truputį tą projektą tempė, o statybininkam pritruko darbo ploto ir likdavo nuo statyboms kitų lėšų, likdavo. Tai aš prikalbinau prezidentą Brazauską, sakau, žinot, sakau, rūmai ne vien tik plytus, mūrai ir tinkai, sakau, dar rūmai yra interjerai ir sietinai ir visa kita ir parketai, sakau, reikia skirti lėšų ir interjerams. Tos lėšos, kurios statybininkai sutaupydavo, nepanaudodavo, paprastai grįždavo į banką atgal. Tai ten susitarėm su banko valdybos pavaduotoju ir jisai... Mes, reiškia, kaip nuvažiuodavom,
susitardavom, sudarydavom sutartį, susitardavom su kolekcininku, ką perkam konkrečiai, tada siūsdavom į Vilnių pavaduotojų tiesiai sąskaitą ir ką mes perkam. Jisai tuoj pat teletaipu perveda pinigus, mes juos savininkui sumokam, čia pat pasikraunam, antrą kartą nereik važiuoti. Čia pat nuperkam, pasikraunam ir taip gerokai sutaupėm lėšų tokiu būdu. Žinot, pasikraunam ir parsivežam viską. Bet Romaldai paskui jums patarė, kaip dar geriau taupyti. Sakė, jūs iš karto taip nemokėkit. Jūs atvažiuokit pirkti metų gale, nes visiems jiems reikia susimokėti mokesčius, a ne? Ir... Žinot, visi nori gauti, o duoti sunku. Tai mums patarė vienas iš muziejaus darbuotojų. Išmintingas toks pagyvenęs žmogus italas. Sako, jūs čia vaikštus, sako, užkeliat kainas, žinot, tie kolekcininkai pradėjo jums, kai jūs pradedat pirkti, pradedat kelt kainas. Sako, jūs atvažiuokit metų gale, kai liks kelios dienos, jiems reikia mokėti mokesčius, jiems pinigų reikia, ir pasakykit, dėja, mes tiek pinigų negavom, gavom mažiau, jeigu sutinkat, pirksim. Ir parduodavo. Ir dalį vieną komplektą tai labai nusiderėjom, per pusę kainos nupirkom. Sakom, neturim daugiau ir viskas, nors surėjom, bet nesakėm, kad net. Viskas tiek tik turim. Nu ir, nu ką, nu, pardavė. Tokiu būdu mes ir tą prasme irgi žinodami, va tas visas plonybės, čia reikia žinoti, čia mums patarė muziejininkai vietiniai italai. Tai va šitą žinodami mes gerokai pataupim lėšų. Bet matot, kaip... Aš jau turbūt nutrauksiu tą pokalbį, nes dabar jau jūs iš vis keisit nuomonę apie maestro Budžą. Jisai priekeivis, jis moka derėtis, jisai pakuoja, jisai išima, jisai ten viską. O dalia, derėtis, tai mes turėjom tokią daivą vertėją. Jis dirbo pradžioj Italijoje, kaip gydė, vesdavo po Baltijos Respublikas, mokėjo rusų kalbą. Latviškai šiek tiek suprato, lietuvių grupės svečioja po Italiją, buvo, taip sakant, gydė. Tai mes ją prisikalbinom, puikiai įvaldžiusi italų kalbą, ir ji buvo pagrindinis neįkainuojamas derybininkas, nenusileisavo nei milimetrų. Jau iki galo, jau atrodo, nu jau aš jau, man jau gėda, jau nusileisčiau. Ne, natis išputus ir viskas. Bet žodžiu, rezultate yra... Šimtai ar tūkstančiai, aš jau nežinau, prabangių, brangių, vertingų paveikslų, kurie yra Lietuvos lobyne. Tai yra šito žmogaus krovėjo, pakuotojo, kontrabandisto. Taip, taip, yra daug žmonių, kurie kartu... Pasitarti važiavo menotyrinkė Rūta. Vienu žodžiu, mes ten dirbom rimtai, nuo ryto iki vakaro, žinot, apeidavom kiek įmanoma, stengiamės matyti daugiau. Kai pamokė, nebesiderėjom, tik tai žavėjomis ar nesižavėjom, bet vienas tai buvo labai įdomus dalykas apie katinus. Nepaprastai gražus baldas, nepaprastai gražus komplektas. Toks aukštos stiliaus, žinot, Kasapanko, 16 amžius. Visas kambarys apstatytas. Sako, mes tai parduotume to senutę, sako, bet žinot, sako, ne, mum neduos leidimo, valstybės įskaito yra, visi tie, kūriniai yra valstybės įskaito, mes leidimo negausim, jūs negalėsit, Italijoje galim parduoti, bet iš Italijos ribų ne. Nu tai ką tai, mes pasižiūrėjom ten, sakom, gal kas nors tai nuvedė į toks apdulkėjęs, kilimai tokie 20 metų dulkėse paskendė, tu senutės dvi gyvena su katėm, kokius 5-7 katės vaikšta. Labai simpatiškos, aišku, kunigaikštytės, abi be abejo. Tai vienai kokie 85, kitai turbūt 75 ar 80, maždaug tokio amžiaus, labai simpatiškos damos. Nu tai mes ten leidom užeiti virš. Pasižiūrėjom, apdulkėję, puikus gobelenai. Aš pakėliau į antrą pusę, kadangi dulkių nėra,
Tai antroji pusė matosi raštą. Matosi, kokie to gobelino vertė, dulkės tai mūsų restauratoriai sutvarkė. Į tokiu būdu mes įsigijom iš tų senučių labai du vertingus, be galo vertingus gobelenus. Kai juos nukabinom, tai ten pasirodo sienos iškaltus Damasko šilku. Kur paveiksą kabėjo, tai ten šilkas puikiai matėsi, jau visą kitą tai dulkės apaskendė. Tai tokie didžiuliai plėmai lygų. Kaip iškraustėm ten. Bet, nu, tiesiog tada mums tiesiog pasisekė. Aš turiu turbūt tą įdomų pokalbį nutraukti, nes kitaip niekas nebepirks tos knygos, nes visą ją išpasakosim. Tai knyga, kaip menai į Lietuvą keliavo, turi dar tokią paantraštę, Dalia Kutraitė kalbina Romualdą Budrį. Ir jinai yra ir pardavime, ir šiandien, ir taip toliau. Ir aš dabar, kaip visi čia būna, pasitaiko, visai gal ne vietoj, o gal ir vietoj, labai noriu priminti dar kitą savo knygą. Dalia Kutraitė atsitiko. Ta knyga yra parašyta, kai mes 20 dienų buvom uždaryti kajutėje laive, kai nežinojom, ar kada nors begrįšim į Lietuvą, kai nežinojom iš viso nieko, kas mūsų laukia, žinojom tik vieną, kad atėjo pasaulio pabaiga, o mes ją turime sutikti čia. Nu, žinot, kai yra tokia aplinka, žmogus pasidarai labai išmintingas. Ir štai tą savo išmintim, juokais, išmintim ir jumoro jausmu, nes jeigu be jo mes tikrai būtume gal numirę. Vien nuo to, kad, kaip sako Brėdikis, liga prasideda galvoje. Mes su vyru, ačiū jam už tai, kad buvom dviese kajutėje, mes neleidom mūsų galvom susirgti tą pasaulio pabaigą ir anksčiau ar vėliau ištrūkom, padedant Lietuvos ambasadoriui. Ir labai įdomiai, Velykų rytą, ankstų Velykų rytą, 20 metų mes įvažiavom į savo kiemą, bet įvažiavom, nes nuo Talino važiavome automobiliu. Ir važiavom automobiliu, o žmonės mums vis įpratę buvo skambinti, žiūrėti, ar mes dar gyvi, ar dar neišprotėjom. Ir staiga vat, mūsų kolega Kvietkauskas skambino, nu kaip jūs, sakau, puikiai, žinok, Virgis vairuoja, aš dainuoju, yra taip faina. Jis taip nutilo ir galvojo, vis dėlto jie kuoktelėjo. Bet paaiškinau, kad mes kelyje, kad mes link Lietuvos. Ir šita knygutė yra labai, labai autentiška, tai yra toks tikrai žurnalistinis darbas, kiekvienos dienos dienoraštis, bet aš jos neturėjau jokios progos niekur pristatinėti. Nes kai grįžom, paskui prasidėjo pandemija ir pandemija, visi susitikimai atšaukti, todėl aš leidau savo pasinaudoti progą. Jis yra tikrai labai kukliai išleista, labai nuotraukos nekokios, nu kaip iš fronto linijos ir viskas. Na ir dėl to jinai tiek ir nedaug kainuoja, bet tai yra mano gyvenimo atkarpėlė. Tai va dėl to ją ir pareklamavau. O dabar norėčiau paklausti, ar jūs nenorite neformaliai pasikalbėti ar ateiti ir kas norite dar kokių nors parašų, užrašų, tai prašom, nes ilgiau būtų nepadoru. Rūta niekada nepareina namo laiku. Ja. Tai vat, aš siūlau visiems turėti daug vilties, daug jumoro jausmo, nes, nu, poetiškai pabaikim. Kalbėjom apie ir ne poetiškus dalykus, o poetiškai tai, kaip sako, jeigu tu savo širdyje užauginsi bent vieną žydinčią šakelę, tai anksčiau ar vėliau ant jos pradės čiulbėti paukščiai. Tai už paukščius, ačiū jums.